Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes pradedame Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės atsakomųjų ketvirtfinalių rungtynių savaitgalį. Matom pozicinę Neptūno ataką. O čia užspaustas Žygimantas Janavičius, pats sutriko, Bičkauskis perima kamuolį, atiduoda jį Šeškui ir Edvinas savo žmonos į aukšto lygio legionieriai, už pakankamai nedidelius pinigus. Ilga Neptūno ataka, Malmanis iš vidutinio nuotolio pataiko. Prie Moksono dabar liko Gailius. Turi laisvės, per daug laisvės, tokiam žaidėjui čia per daug erdvės. Jogėla, įmestas kamuolys Guščiui. Mando žais prieš Valeiką, toks užsivedęs Rokas Guščius. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurėje ir Betsy LKL. Betsy LKL jo vidurkis 21. Jogėla, netaikliai. Ir dar 3 sekundės Jonovai, koks perdimas. Ir du taškai uždarantis ketvirtį. Džiugauja po tėčio taiklių baudų. Oi, koks Gailiaus perdavimas ir Džiafas Geretas. Ir labai norėtų prieš jį pasigalinėti. Ar gaus kamuolį? Va čia klausimas. Gauna. Į baudos aikštelę ir Malmonio dekoratyvinė pagalba. Nieko finalu iš karto po kėlinio laukia ir vieno iš pirmaujančios komandos žaidėjo komentaras. Taigi likite įsijungę. O, kaip mes čia klausyk sinchronį. Žgauskis surado pražangą. Taškai bus įskaityti. Gerams. Šeškos ir Huskičius du prieš du ir sėkmingai. Labai komandos draugų, čia klimsta Neptūnas, dar 8 sekundės atakai. Watsonas kaštelį ranką perima kamuolį. Ir 48 kamuolį. Prieš jį Malmanis, Huskičius. 4 sekundės, dabar jau reikės improvizuoti. Watsonas prieš jį Mineikis, meta per rankas, atšokęs. Žuovas prie Watsono. Tai šortrolas su Huskičium atmestas Watsonui kamuolys, netaiklus metimas ir vėl Huskičius kištelį rankytę. Pamuša kamuolį ir ta rankytė štai kiek reiškia. La, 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 la. Vienas Huskičius. Gailius gražins kamuolį į žaidimą. Ir prastas perdavimas nesugraibo kamuolio Rokas Gustys. Džiafas Geretas, taiklus metimas. Laikymas. Jogėla iš toli. Toks sprendimas, pleikys laimi kovą dėl kamuolio. Gailius, 3 taškai. Neptūnas gyvas, Jogėla. Atkovoja kamuolį, Neptūnui reikia taiklios atakos. Jogėla, Gailius iš toli. 3 taškai. 60. Watsonas prieš Oskarą Pleikį. Meta iš triplingo, čia jo metimas ir jis yra taiklus. This is Glenn Watson. Visas šis ketvirtinalis Davidas Gailius metas žiauriai sunku metimą iš 3 taškų zonos. Bet vėliau jų komentarus rasite LKL YouTube kanale, o Jonavos miestas triumfuoja. Jonava pirmą kartą patenka į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtą. 76-75.